Mes turime daugybę daiktų, kuriuos anksčiau ir vėliau tenka išmesti. Tai perskaitytas laikraštis, sudėvėtas megztinis, po remonto užsilikę dažai ar pakeisti tepalų filtrai. Reikia pripažinti, kad šiuo metu didžioji dalis atliekų, tame tarpe ir turinčių savo sudėtyje pavojingų cheminių junginių, yra deponuojama buitinių atliekų sąvartynuose. Atliekos, nuodingos, degios, sprogstančios ir kitokios kenksmingos medžiagos, kurios gali padaryti žalos žmogaus ar gyvūnų sveikatai ir aplinkai. Pavojingos medžiagos ženklinamos sutartiniais simboliais. Ženklo fono spalva suteikia papildomos informacijos. Raudona. Degi medžiaga – mėlyna, pavojinga sveikatai – balta, reaguoja su vandeniu arba oksiduojasi – geltona, sprogi medžiaga. Jeigu tinkamai nesutvarkysime pavojingų medžiagų, jos gali prasiveršti dirvožemį, užteršti vandenis. 2002 metais, gegužės 21 dieną, vykdant apsauginio pylimo darbus, įvyko avarija, kurios metu pralaužus pylimą, kairių sąvartyno filtratas pateko į melioracijos griovį. Į aplinką išsiliejo 44 000 kubinių metrų filtratų.